Sveiki, gyvi. Šį kartą pradėsiu aš mūsų tradicinį pokalbį. Tai yra didelis pasikeitimas mūsų reikaluose. Ir pasakysiu, kodėl taip yra. Vėl, kad iš tikrųjų mūsų čia gyvenime, mūsų darbuose, kaip ir jau praeitą savaitę, baigdamas sakiau, iš tikrųjų šį savaitę buvo didelių pokyčių, didelių įvykių savaitė. Tai nuo to ir pradam. Ir tas didelis pokytis ir didelis įvykis, tai yra tai, kad vakar, tai yra trečiadienį, Rasa buvo išrinkta Europos liaudės partijos grupė čia Europos parlamente vicepirmininkė. Ir tai iš tikrųjų yra istorinis pasiekimas. Iki šiol, kiek čia Lietuva yra Europos Sąjungos narė, kiek čia buvo mūsų atstovų išrinktų Europos parlamentą, išrinktų iš mūsų partijos į Europos liaudės partijos grupę, kuri čia yra pati didžiausia ir taip ir tuo pačiu įtakingiausia, tai niekas tokio posto dar nebuvo užėmęs. Nepamenam kitose grupėse politinėse, ar kas nors panašų postą būtų buvęs užėmęs, bet turiu pasakyti, kad Europos liaudės partijoje iš tikrųjų šita pozicija, šitos pozicijos grupės vicepirmininkų yra tikrai svarbios ir nesakyčiau labai svarbios. Tai, kad Rasa tapo vicepirmininkė, iš tikrųjų yra labai svarbu, apie tai mes čia ir turbūt šiandien ir kalbėsimės. Nežinau, kaip čia bus toliau, jau dabar Rasa yra mano tiesioginė viršininkė, tai nežinau, ar man jau... Ar aš laidų vedėja? Jo, tai čia klausimas esminis, man taip nerimas ima dėl to. Nu, bet gal tai sutarsim. Tai Rasa, kaip jautiesi jau visą dieną, visą parą prabuvusi Europos liaudės partijos vicepirmininkė? Frakcijos, politinės grupės. Grupės, dar ne visos. Bet tai ačiū, Andriau, už gražius žodžius. Ačiū visiems beje už palaikymą, už sveikinimus Facebook'e ir žinutėse įvairiuose. Jaučiuosi taip pat, tik tai daugiau atsakomybės, pečiai trupučiuką sulinko, dar nežinau beje, kokia ta atsakomybė bus, dar nėra tų portfelių paskirstimo. Na, aš pasakysiu vieną dalyką, kad Andrius čia labai daug prisidėjo, kad tas atsitiktų, nes kokį pusantro mėnesio turbūt jis čia mane įtikinėjo ir pykau ir nepatenkinta buvau, kad jis čia mane stumė į tokias atsakingas pareigas. Susiklostė tokios aplinkybės. Europos parlamente apskritai daug pareigūnų keičiasi per vadinamą vidurio tą laikotarpį, kai pusę laikotarpio praeina. Taip ir mūsų politiniai grupiai ir pirmininkas buvo perrinktas, tiesa iš vieno kandidato, bet Manfredas Weberis, vokietis iš Bavarijos, tapo pirmininku ir yra 10 vicepirmininkų vietų. Dauguma pageidavo likti tie, kurie buvo anksčiau išrinkti, bet Sandra Kalnietė iš Latvijos ilgametė, tarp kitko, Europos parlamento narė ir jau ne pirmą kadenciją yra vicepirmininkė. Ji nusprendė nebekandidatuoti, turi šeimininių aplinkybių ir taip atsitiko, kad atsivėrė kelias ir ji atstovavo tokiam liktai regioniškai šiaurės Baltijos šalių grupiai. Mūsų visoji politiniai grupiai. Ir tada Kubiliui, aišku, kilo mintis greitai čia visai bandyti prispausti mane, kodėl mane. Jisai, aišku, būtų žymiai geresnis, manau, kandidatas ir vicepirmininkas, nes tikrai daugiau turi tokių gal užsidėgimo čia karjerą daryti. Bet taip atsitiko, kad Sandra Kalnietė atstovavo ne tik tai šiaurės šalis ir mūsų regioną, bet taip pat pas mus yra grupiai sutarta tas lyčių lygybės, tokio balanso klausimas. 30% turi būti nemažiau vienos kurios nors lyties. Na tai va, tai taip ir krito korta ant manęs. Tai ta korta krito ant manęs, šiek tiek pasispardžiusi, supratau savo atsakomybę, kad jeigu ne dabar, neišnaudosim šito šanso, tai gali jau daugiau tas šansas ir nebeteiti. Na, buvo konkurencija beje iš visų 6, 3 Baltijos ir 3 šiaurės šalių atstovų, Danijos atstovė norėjo pati kandidatuoti, tai jinai kandidatavo ir sudarė konkurenciją, bet gavo labai mažai balsų.
Na ir va, ir 10 mūsų buvo išrinkta, Andrius nepasakė, tai pati pasigirsiu, pagal balsų skaičių, kuo labiausiai buvau nustebusi, buvau tarp 5 geriausių, daugiausia balsų gavusių, čia geriausių turbūt ne ta žodis. Ir... Tai aš čia gal įsiterpsiu. Įsiterpsiu. Jo, tai pirmas dalykas, nuo lyderių, kurie gavo 160 balsų, tai atsilikai tik 3 balsais. Nu, tai taip. Tai čia... Bet gal žmonės balsavo už tą visą paketą. Jie turbūt balsavo už... Bet buvo, aišku, ir mažiau gavusių. Bet aš žiūrėjau ir stebėjau labai objektyvę akim visus, taip sakant, kandidatus, turėjot galimybę pasisakyti, tai turiu pasakyti, kad atrodė geriausiai ir kalba buvo stipriausia. Nu, ačiū. Tai ir lėmė balsus. Labai, tai aišku, prisidėjo turbūt. Rašiausi, kad neilgai kalbėčiau, kad pasakyčiau žinutes, kurias noriu pasakyti. Aišku, pradėjau nuo to, kad žinau, kad labai sudėtinga yra mano pavardė. Čia ištarti italui ar prancūzui ar net vokiečiui mano pavardę, nu, yra kažkokia tragedija. Prancūzai yra pasakę džiuknevis, ir panašiai. Tai aš iš karto pasakiau kolegoms, kad vienas dalykas yra toksai komplikuotas, kuris gali sudėtinga būti jums balsuoti už mane dėl mano pavardės. Bet jūs turit kitą labai gerą išeitį, alternatyvą, mano vardas labai lengvas. Tai dabar mane visi Rasa ir vadina, ir vadins, ir aš patenkinta dėl to. Aišku, man pačiai buvo didelė tokia... Nu, komplikacija ir nelabai malonus dalykas. Aš niekada gyvenime, nuo pat išrinkimo į aukščiausią tarybą, niekada neužėmiau jokių pareigų ir niekada nebuvau renkama kur nors todėl, kad nu, esu moteriškos lyties. Atvirkščiai dažniausiai būdavo sunkiau dėl to Lietuvoje, reikia labiau gal save parodyti. Nors, aišku, ačiū Andriui pakvietė į ministres, Vytautas Landsbergis pasikvietė į pavaduotojas partijoje, tai aš niekada nejaučiau Lietuvoje jokių kažkokių gniaužimų, kad mūsų vyrai kaip nors nenorėtų moterų, kad jos dirbtų politikoje. Atvirkščiai, labai skatino. Kaip ir šį kartą. Ačiū, Andriau, tau šitą didžiulę paramą. Bet šį kartą ir prašiau kolegų. Gal jiem irgi tas patiko beje, kadangi mes esam vis tiek konservatoriai, nesam tokie jau labai aršus kraštutiniai šituo klausimu, turiu galvoju tą lyčių lygybės klausimu. Ir sakiau, kad aš labai norėčiau, kad už mane balsuotumėt ne vien todėl, kad aš esu moteris, bet ir dėl kitų dalykų. Tai va, tai prisistačiau, kad saugumas, gynyba buvo mano klausimai visada. Ir man labai svarbus vienas svarbus dalykas yra mano gyvenime, kas mane motyvuoja būti politikoje. Aš vis dar tikiu, kad Europa kaip kontinentas, jisai gali susivienyti, jisai gali būti kitoks negu dabar, jisai gali nebūti toks suskaldytas. Net ir ta siena, kurią mes dabar statyti su Baltarusija, aš manau, kad yra laikina, tol, kol yra diktatoriai kitoj pusėj. Kad jinai grius taip, kaip griuvo Berlyno siena kada nors. Ir man įdomu tame dalyvauti. Tai apie tuos dalykus irgi kalbėjau iš dalies ir manau, kad tai yra ir mūsų politinės grupės, Europos Liaudės partijos išskirtinis uždavinys žiūrėti plačiau, žiūrėti į tuos geopolitinius horizontus, kad mes galėtumėm būti iš tikrųjų tokia su idėjom politinė jėga. Tai aš manau, kad iš tikrųjų čia yra labai svarbu, ką tu dabar paminėjai. Na, mes šito darbo dar nesam užbaigę iki galo, taip sakant, tai kas ne, yra... Ne, tai aš nežinau, kokį aš portfelį tą vadinamą užimsiu. Aš turiu pasakyti, tai va čia ir yra dar vienas, taip sakant, iššūkis, kad... Na, pavaduotojai, 10 pavaduotojų turi skirtingas atsakomybės, tai priklauso nuo paties grupės pirmininko apsisprendimo. Bet, na, Sandra Kalnietė čia ilgą laiką vadovavo taip vadinamai užsienio politikos ir saugumo politikos darbo grupiai, Europos Liaudės partijos grupėje, čia frakcijoje parlamente. Ir tai tikrai yra svarbi atsakomybė, svarbi grupė, kurioje yra svarstomi patys, taip sakant, svarbiausi užsienio politikos klausimai. Tikėtina, aš taip tikiuosi, kad Rasa ir turės šitą atsakomybę, nes, na, vienas dalykas, kas mano manimo yra labai svarbu, kad kodėl ir Rasa gavo tokią paramą, tai ne tai, kad čia moterų kvotos ar kažkokie kiti dalykai, bet šalia to, iš tikrųjų, tai ta, vadinkim taip, nacionalinė patirtis, ten beveik 30 metų parlamente, krašto apsaugos ministrė, NATO parlamentinės asamblėjos pirmininkė.
Tai turiu pasakyti, kad net ir pasižiūrėjusi visus 10 pavaduotojų ir patį grupės pirmininką, tai nedaug kas turi tokią savo biografiją. Ir tai yra iš tikrųjų tas įdirbis, kuris leidžia pretenduoti į tikrai atsakingas pareigas. Ir čia nėra kažkokia tai karjera, bet iš tikrųjų tai atsiveria galimybės Lietuvai, iš tiesų mums, Lietuvai, nežinau kaip čia pavadinti, bet na, formuoti tam tikrą arba bent jau bandyti įtakoti Europos Sąjungos užsienio politiką tomis nuostatomis, kurios mums yra svarbios. Na ir čia iš tikrųjų taip jau susiklosto ir dėl to, ką daro mūsų vyriausybė, kad Lietuva yra iš tikrųjų užsienio politikos, Europos vakarų, demokratinių vakarų, užsienio politikos epicentre. Galim čia įsivardinti visus, taip sakant, kur kas dabar va čia Europos Sąjungoje yra svarstama. Baltarusija, ta pati Rusija. Rytų partnerystė su Ukraina, Moldova ir taip toliau. Tada Kinija, Taivanas. Per tai ateina visi santykiai su Jungtinėmis Amerikos valstijomis. Ir kiekvienu šitų klausimų mes turim ir ką pasakyti, ir ką nuveikti, ką patys veikiam. Tai šitoje vietoje iš tikrųjų, mano manimu, būtent ir tai dar papildomų davė, taip sakant, supratimo ir visai grupiai, kad na, iš tiesų Lietuvos atstovam būti štai šitokiose pareigose tikrai yra verta, nes būtent čia koncentruojasi dabar daugelis geopolitinių iššūkių. Mūsų grupėje, aišku, kaip ir visam parlamente, kaip ir apskritai toje užsienio politikoje, aš tą minėjau ir savo prisistatymę keliais sakiniais, tam, kad, na, kaip sakyt, neutralizuočiau tam tikrą susidariusį vaizdą apie mus iš Baltijos valstybių dirbančius politikus, kad mes tokie pernelyg griežti Rusijos atžvilgiu. Tai aš ir sakiau, kad aš žinau, kad kai kurie taip galvoja, bet tai yra netiesa. Atvirkščiai, mes nesam griežti rusų ar Rusijos atžvilgių. Mes esam griežti diktatūrų atžvilgių, kur jos bebūtų. Tai ir šalia mūsų, ir Baltarusijoje, ir Rusijoje, ir Kinijoje toj pačioj. Ir čia mano principinis, kaip sakyt, reikalas, klausimas nuo pat nepriklausomybės pradžiai. Taip kaip 90-ais prieš diktatūrą kovojom ir išsivadavom, taip dabar mums visada rūpi tai, kad Europos kontinente tų diktatūrų apskritai nebūtų, o ir pasaulyje jų būtų kiek galima mažiau. Tai ir sakiau, kad jeigu kas ir yra rusofobas, tai yra Putinas rusofobas, o ne mes. Jis labiausiai bijo savo žmonių. Bent jau aš taip matau ir jaučiu. Toj vietoje aš tik tai matau, sakau, mane kartais stebina na, ir tos lietuviškos diskusijos užsienio politikos klausimais. Šia mačiau nesenai socialdemokratai, Gintautas Paluckas diskutavo, na gerai, kad diskutuoja apie užsienio politiką. Šiaip jau dažniausiai būdavo taip, kad Tėvynės sąjunga diskutuodavo ar dar kartais savo viduje diskutuodavom. Tai, bet pats požiūris, na, kad čia mums nereikia padėti Baltarusijos žmonėm atsikratyti diktatūros, grįžti į demokratiją ir taip toliau, nes čia dėl to mes labai kenčiam, na, mano manimu yra visiškai trumparegiškas požiūris. Tai čia ne tik tai apie vertybės kalbam, kad mes už vertybės, už demokratiją, už laisvus rinkimus ir taip toliau, bet tai yra ir labai pragmatiškas dalykas. Investicija į ateitį. Ir tikrai, mano įsitikinimu, tikrai Baltarusija demokratija nugalės, kaip kad ir kitose rytinėse Europos kontinento dalyse, tame tarpe ir skaitant Rusiją. Ir tai bus didžiausias mūsų pasiekimas. Ir saugumo požiūriu, ir visų ekonominių galimybių požiūriu, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai dabar pradėti aiškinti, kad žinot, čia geriau mes lietuviai pagulėkim kažkur, tai čia pakrumiai pasislėpia, kad tik tai Lukašenka čia mūsų nebartų, ir taip toliau. Nu, mano manimu yra visiškai neišmintingas požiūris. Bet Juozas Olekas čia Europos parlamente yra nu, visiškai pasisakantis prieš Lukašenką ir... Ne, tai gerai, kad yra. Tai gerai, kad yra. Bet man tik tai labai įdomu, kad socialdemokratų, beje, frakcija nedelegavo nei vieno žmogaus į Seimo užsienio reikalų komitetą. Jie net neturi žmogaus, kuris vat tą poziciją pasakytų, jiem net nerūpėjo užsienio. Tai kur jeigu neseime diskutuoti reikia? Čia daugiau toksai buvo propagandinis šūvis. Ne, tai turbūt, tai aš dėl to mažai čia pergenu, bet iš tikrųjų, ką
kas, na, mano manimu, ką labai svarbu būtų visom politiniam partijom Lietuvoje, kurios turi bent kokį vaidmenį vaidina Lietuvos politiniam gyvenime ir socialdemokratam ir tiem patiem valstiečiam, tai iš tiesų, na, rasti savo vietą europinėse struktūrose, ar tai būtų parlamentas, ar tai būtų partijų alijansai, ar dar kokie nors dariniai, ar tie patys politiniai sinktenkai. Ir iš tikrųjų dirbti tuose dariniuose, siekti tame tarpe ir postų, kad iš tikrųjų būtų galima atstovauti ir įtakoti europinę politiką tą linkmę, kuri mums yra reikalinga. Ir kuri yra reikalinga ne tik mums, čia jau taip labai praktiškai žiūrint, bet kuri yra reikalinga ir visam Europos kontinentui. Tai ką pavyko Rasai pasiekti, čia galim... Su tavo pagalba ir su visų pagalba. Čia galim tuo ir užbaigti, iš tikrųjų yra pavyzdys ir visom kitom Lietuvos partijom, kaip reikia dirbti. Nes tai yra iš tikrųjų labai svarbu visų pirma, ne tiek asmeniškai, kiek tai yra svarbu Lietuvai. Dirbsim. Tai Rasa, tikrai dirbsim. Sveikinam, džiaugiamės, didžiuojamės, linkim sėkmės. Ir nežinau, kaip čia bus su sekančiais mūsų įrašais, kas toliau Nebijok. Jau per tiek laiko neužriečiau nosės, tai dabar tuo labiau. Čia bus tiek visko, kad vos spėk suktis. Ačiū. Tai ačiū. Visiems linkim sėkmės geriausios. Iki.